Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai L. Ir jūs, ponia L, ne pirmą kartą į mane kreipėtės. Dėkoju jums už pasitikėjimą. Šiandien nagrinėsiu ir santykių perspektyvas jūsų šeimoje. Ir galimybę skyrybų atveju sutikti kitą žmogų savo gyvenime. Ir paskolos galimybę vis dėlto likus su vyru. Taigi, žiūrėsiu visus kortų patarimus, visus niuansus, kaipgi jums susiklostytų padėtis vienokių ar kitokių atvejų. Taip pat, kaip papildomą klausimą jūs nurodėte, pažiūrėti vis dėlto dėl draugės, ar jinai yra nuo širdį, būdama šalia jūsų su savo patarimais ir savo požiūriu. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs pagal turite kažkokių svajonių ir viskas kol kas sukasi ratu. Daug iliuzijų kažkodėl šiuo metu yra. Daug iliuzijų netikrumo, daug galvojimo, svajonimo, bet ne viskas pildosi, ne viskas vykdoma. Gerai, grįžtu prie to, ką norėjau pasakyti. Norėjau pasakyti, kad jūs su savo vyru esate suderinama pora pagal stichijas. Tai kaip ir sveikintina, kaip ir gerai, kaip vis tiek pliusas, lengviau vis dėlto yra sutarti, kai jau, sakykime, bent jau stichijos sąveikauja papildydamas vieną kitą. Dabar aš žiūrėsiu labiau orientuodamasi į santykių perspektyvas ir galimybės jums bendrai įsipareigoti ilgiems metams imti paskolą, pirkti būstą. Ar jums verta tai daryti ar ne? Žiūrėsiu visus kortų nuotaikas, tendencijas, patarimus. Jūsų vyro bendra nuotaika. Jis nori pirkti būstą, nori greito sandėrio. Nori greitai čia ir dabar, kad įvyktų sandėris ir tą būsto pirkimo jis norėtų. Jam atrodo, kad jūsų santykiuose viskas gerai, viskas tvarkoj. Jis dabar toks, kaip sakykime, su ta žinia dėl būsto pirkimo, kaip ir ant bangos, toks pakylėtas. Jam atrodo, kad gal net labiau čia netgi ir santykiai, ar čia tas toks pojūtis, galvojimas apie judų atsirado geresnis, smagesnis. Tai sakykime, jį ta mintis šildo. Toliau pojūčiai. Pojūčiai, kad reikia dirbti, reikia pinigų, bet jisai vat išėjimas. Aha, jisai įsivaizduoja, kad čia kažkaip tai vis vien tas išsispręs. Kad čia darbų užteks, finansų užteks. Nežinau, kame yra vat išėjimas jo, ką jis turi omenyje. Na, sakykime, jeigu jūs klaustumėte apie kokį nors darbo pakeitimą, migraciją dėl pinigų uždirbimo, tai aš sakyčiau taip, jisai planuoja tada vykti į užsienį, keisti darbą, įimti papildomą darbą ir smarkiai ir daug dirbti. Ir todėl jisai yra labai patenkintas ir užsidegęs, kadangi daug dirbs, uždirbs daug pinigų ir todėl tą paskolą išmokės. Bet vis dėl to šalia darbo pojūčio yra ir nusisukimas, nuėjimas. Jisai vis tiek savotiškai tikisi, kadangi pradžioje aš atsižvelgiu ir kortą, kuri pačioj pradžioj krito iliuzijas, tai jisai gali šiek tiek skraidyti ir iliuzijuose, kad maždaug čia vis vien kažkas taip išsispręs. Labai stipriai neįnikusi darbą, viskas bus gerai. Žodžiu, jeigu jūsų vyras neplanuoja papildomais darbais užsiimti, smarkesniais darbais arba net emigracijoje kažkiek tai padirbėti, kad užsidirbti, tai tada jisai tikisi ramiai monotoniškai dirbti arba tiesiog, na, kad nereiks labai stipriai dirbti ir viskas čia savaime gražiai gausis. Ką jisai vis dėlto planuoja daryti? Ir vėl kažkoks tai išėjimas, pabėgimas arba internetinė erdvė. Žinote, man tos išėjimo, pabėgimo kortos tokios, nusisukimo ir išėjimo nelabai patinka. Arba jūs jam užduodate toną ir pas jūs yra dideli barniai dėl kažkokio tai išėjimo kažkur,
Ar tai judu baratės, pykstatės, nesutarėte, kad dėl to naujo būsto pirkimą jums čia ten eiti, neiti, kaip čia būtų, jeigu būtų, kaip būtų su darbais, su pinigais, kokie čia būtų sandėriai ir taip toliau. Bet jis yra nusiteikęs, jis labai norėtų būti vienas, nepriklausomas, gražus, nuostabus, visoks savam name, bet galbūt jūs trukdote jam įgyvendinti, nevajo tą visą svajonę. Po to, man apskritai toje kortoje dar yra toks, ir toje yra toks įsijautimas labiau į save. Mažai matau šeimos, bendra šeimos kortų yra labiau toks, aš, man, nusisuku, išeinu, aš toks, toks matomas, toks laimėtojas, aš esu savo namu. Tai va, tas išėjimas susibarusi, ką kortos rodo, žinot, man nepatinka. Sakau, arba judu aštriai susiginčijate ir tiesiog vienas kitam, na, ar tai nusisukate, šiaip išeinate iš kambario, ar tai jau grasinate, kad čia, jeigu ten nebus taip, taip, anaip, galbūt reiktų išsiskirstyti iš šitos sąjungos. Arba dar kortą gali rodyti, na, susikaupimą ir plaukiojimą internetinėje erdvėje ir, žodžiu, tą tokį ne išorinį matomą praktinį išėjimą, bet tas jo išėjimas gali būti toks psichologinis išėjimas, sakykime, į interneto platybę, susirašinėjimus, žaidimus, dar kažką. Tai va, kadangi čia labai internetinė korta. Bet kaip bebūtų, ką jisai darys, jisai vis tiek nusiteikęs matyti yra aršiai ir jis nusiteikęs yra galbūt jūs ir įžeisti kažkokiu tai klausimu ir iš jo išgirsite nemalonių kažkokių tai pasakymų, tai vis dėlto tai gali taip būti, kad maždaug jei nesutinki, nenori, tai gal ir tada nesišnekam, aš vėl nusisuku, išeinu realiai arba išeinu į savo vėlgi į tos kažkokius kompiuterinius reikalus. Dabar jūsų požiūris. Aha, jūsų galvoje iš karto yra... Oi, šita korta yra sudėtinga. Joje kartais korta rodo pastatą. Šiuo atveju jūs šnekate apie namo pirkimą. Tai gal žinoma, kadangi ta tema, tai tikėkime, kad čia vis dėlto yra tik pastato parodymas. Bet šiaip šioje kortoje yra, na, nemalonu, čia yra griūtis. Jūsų galvoje dar sukinėtis gali ir griūties atvejis. Toliau laukimas, ilgas laukimas. Vis dėlto jūs laukite. Čia gali būti ir dvigubas toks pas jūs pamąstymas. Pabaiga. Jūs manote, kad per ilgai reikės laukti, kol viską pabaigsite. Kol pabaigsite tą namą nusipirkti. Kol pereisite į naują lygį. Kol išeisite į žmonės, į pasaulį. Kol galėsite atsikvėpti, kad jau tas namas jūsų. Plius. Jūs galvojate, kad tai yra pakankamai ilgas laukimas, kad viską pabaigti ir viskas gali anksčiau sugriūti. Vat pas jūs čia toks ir dvigubas netgi pamąstymas gali būti, kad per ilgai reikės mokėti pinigus dėl šito namo ir kad galų gale kažkur tai pusiaukelį gali viskas sugriūti ir pasibaigti apskritai, pasibaigti sąjungą jūsų. Jūsų jausmai, konfliktiški jausmai pas jūs. Atsiskyrėlis, vienišius, nėra jausmų. Ir dėl pinigų kažkoks, bet toks, vat suprantate, kaip šikštuolė jūs laikotės vis tiek tos santokos jausmų įsikibusi. Kažkaip tai nenorite greuti tų ribų, kurias esate dabar santokoje nusistatę. Žinot, vis jūs labai, labai tokie keisti santykiai. Pas jį pojūčiuose lygis nuo pinigų ir darbo nusisuka ir tada jisai patenkintas. Galvoje galvoja, vat, mintise tai galvoja toks pakylėtas, žinote, dėl kažkokio, tai aš labai tikiuosi, kad jisai yra pakylėtas dėl galimo ateityje sandėrio pirkti namą. Bet šiaip tai, jeigu aš žiūrėčiau ne šitoj situacijoje kortas, tai čia, žinot, kažkoks įsimylėjimo momentas yra. Pirmasis pasimatymas, laiškeliai, susirašinėjimai, meilės žinutė, plus internetinė korta, plus darbas. Ar tai darbe jis gali kam nors parašyti romantišką žinutę, ar tai jis darbe kažkokį tai gali... Na, jausti kažkokią romantišką atmosferą,
Ar taip skritai kortą rodo darbas, išvykimas ir džiaugsmas toks? Ar tai, kai jis išvyksta į darbą tenai, jisai patiria kažkokį džiaugsmą? Nes čia yra sandėris, pakilėjimas, įsimylėjimas. O čia dar yra kažkoks tai kortoje meilės trikampio apraiškų. Tai atkreipkite dėmesį, ar jūsų vyras, kad ir internetiniai erdvėjai, sakykime, na, nenutekina savo emocinės energijos kokiai nors kitai damai. Čia kaip įspėjimas. Čia nėra garantuota, todėl kad čia nekrenta nei viena, sakykime, konkreti dama, nors čia galima sakyti, kad yra štai dama, bet čia ne dvaro korta. Čia šiaip gali rodyti ir tokį atsiribojimą, šaltumą nuo jūsų ir labiau įsijautimą į save, plus išėjimą arba į kompiuteriniai erdvėjai išėjimą, ką aš jau minėjau. Dabar grįžtu prie to, ką jums daryti vis dėlto dėl savo santuokos ir dėl namo pirkimo ir įsipareigojimų. Žinote, dvi laiko tempimo kortos. Toliau yra įsipainiojimas. Tuo aš jums paaiškinsiu visas reikšmes, ką visus kortos trys nori jums pasakyti ir patarti. Dvi laiko tempimo kortos. Tai yra patarimas neskubėti, ne dabar. Neskubėjimas gali atnešti kvailą poelgį. The fool, kvailys, apskritai kvailys. Toliau atkreipkite dėmesį į vaikus. Todėl, kad ilgas laikas vaikas. Vaikas užaugs po ilgo laiko, gal jūs dar tebemo ir nebegyvens net vaikai su jumis. Jūs dar galite būti namo neišsipirkę, nes aš primenu, ilgas laiko tempimas, išeis vaikai, jūs dar mokėsite už tą namą, kuriame galbūt jau nebeįdomu pasidarys gyventi. Tai čia yra vienas iš niuansų, kadangi pirmoje kortoje yra nuotaika melancholiška ir nuobodumas, todėl taip sakau. Kitas dalykas, pirmoji korta yra Temperance saikas. Saikas ir nuoseklumas. Ilgai ir nuobodžiai teks seikėti pinigus už namą, kol jausitės tiesiog, na, ir tą visą laiką jausitės kaip pakaruoklis pakabintas, kaip auka, kaip pastrigusi, kaip negalinti išsivaduoti iš šitų visų, na, savo supančiotų reikalų. Tai yra susipančiojimas, įstrigimas, aklavietė, jeigu jūs nutarsite vis dėlto tą paskolą imti, tai turėkite omenyje, kad pastriksite ilgam ir su tuo jau reikia iš anksto susitaikyti. Tai tikrai tęsis ilgą laiką, taps nuobodu ir nebeįdomu. Plus, kadangi korta saiko, tai visur saikas su pinigais. Niekur kvailai negalėsit pasielgti, todėl kad turėsit įsipareigojimą, kuris jūs bus pakabinęs kaip šitoj kortoj ir niekur jūs pajudėti negalėsite. Visur taupimas. Nuolatinis visą gyvenimą taupimas, taupimas, taupimas. Tai vat, kortos nepranašauja jokios katastrofos, tik jos sako, kad įsikalinsite, įsipareigosite labai ilgam laikui ir kartais jums atrodys netgi, kad kvailai padarėte. Dabar dėl santykių su vyru. Kokie tie santykiai atrodys ilgalaikiai perspektyvoje, jeigu jūs nusiperkate namus ir ilgai tenai sudarė sutartį, mėginate juos išsipirkti. Bendra tendencija.
Čia jau išlenda greičiausiai ir draugė arba kažkokia dar giminaitė, čia jau yra bankas, o čia yra magas ir manipuliacinis momentas su banku. Vadinasi, bankas atliks manipuliaciją su jumis. Atsiranda moteris, tai gali būti žinoma banko atstovė jūsų kokia nors tenai, reiškia, vadybininkė, tai gali būti jūsų draugė, dėl stichijos atitinka, tai gali būti šiaip dar žmonės, kurie įtakos, na, jūsų gyvenimą, gali būti artimi giminaičiai. Bet kaip atrodys gyvenimas, toliau gudravimas. Aha, gudrystės dėl pasirinkimo klausimo, dėl kaip čia sustrateguoti, vėl kaip čia viską pakeisti ir toliau eina dokumentai. Per laiką ar vyrui, ar jums pradės atrodyti, kad reikia kažką tai keisti. Pakeitimas susijęs su kuo? Keisti reikia, o suderinti kažko neina ir pakeisti nebeina. Teisingumas toliau eina. Jūs galit norėti atsisakyti namo, jūs galit vis vien norėti išsiskirti, jūs galit norėti pakeisti sutartį. Daug dalykų jūs galit pradėti gudrauti. Kas nesiderins? Žinios dėl finansų. Vyras. Arba vaikai ir vyras, arba finansai ir vyras. Kodėl nesiderins? Todėl, kad eina toliau mirties korta. Todėl, kad gali daug kas baigtis. Santykiai baigtis, jausmai baigtis, darbai baigtis, vertybės baigtis, daug kas gali baigtis. Ar kortos parodytų, kas baigsis? Finansai ir šansai baigsis. Suprantate? Iš principo, korta tai fantastinė, bet šitam klausimo kontekste, šalia mirties kortos, kas baigsis? Finansiniai šansai. Ateityje baigsis kažkokie tai ir tai bus susijęs su jūsų vyru. Galimai vyras nebedės tiek finansinių pastangų, kad mokėti už viską, kad išlaikyti, kad prie vaikų prisidėti, prie namo, prie remonto. Nesuprantate, kaip dabar čia, reiškia, turtas, bent turtas, šansas ir visas tas, na, gerbuvis, kas sueina į tą va, monetą. Tai yra tas pats jūsų namas, kuris reikalaus ne tik bankinių išlaidų, jis laikas nuo laiko reikalaus lėšų jam išlaikyti ir lėšų jam prižiūrėti. Jūs norėsite kažkur atsinaujinti, kažkokį baldą nusipirkti, kažką padažyti, patvarkyti tą namą. Tai vėl yra papildomos lėšos. Šiaip ateities perspektyvoje labai aš, žinote kaip, nedėčiau labai didelių vilčių į jūsų vyrą. Ar jūs viena sugebėtumėte ištempti šitą banko paskolą? Tai yra sunki situacija, tai yra 2 penketukai, tai yra labai sudėtingas. Tai tada, kai žmogui yra psichologiškai ir išoriškai labai blogai. Jaustumėtės labai blogai, nebūtų jokio linksmumo. Ir vis galvotumėt, kada visa tai baigsis, kada bus lengviau, kada aš susitvarkysiu, kada ateis geresnė diena, kada ateis lengvesnė diena, kada bus taip, anaip. Turėsite daug svajonių. Kokios bus jūsų svajonės? Naujos, naujo intimumo norėsit, naujo žmogaus norėsit, apskritai naujas vyras, norėsite santykių visai su kitu žmogumi. O dabar, kadangi visus niuansus pažiūrėjome, kaip būtų, jeigu jūs imtumėte banko paskolą ir pirktumėte namą su vyru, tai visas nuotaikas ir tendencijas apžiūrėjome. Dabar jūsų klausimas buvo, jeigu jūs skirtumėte su savo vyru, ar jūs sutiktumėte kitą vyriškį, kuris, kaip išsireiškite, galėtumėte, na, iš tikrųjų, tikrai gyventi. Tai užduosiu klausimą tokį. Pagal jūsų norą ir supratimą, ar yra galimybė, kad išsiskyrus su savo vyru, jūs sutiksite savo gyvenime žmogų, su kuriuo galėsite gyventi pilnavertišką gyvenimą su meile ir su pilnu supratimu. Žinote kaip, vyrų bus ir ne vienas, kompanijų pilna, pasirinkimų pilna, bet
nerasite tokio, su kuriuo gyventumėte gražiai, ilgai ir laimingai ir su pilnu supratimu ir su pilna meile. Nes sutiksite tokių vyriškių, kurie nenorės įsipareigoti, kurie norės smagiai praleisti laiką, kurie norės susitikinėti, atvykti pas jūs, bet tik tai tam, tol, kol bus smagumas. Toliau yra du trejetukai, galvos skausmai, pavydai, nervinė įtampa, kuri bendrai pasakius rodo į išdavystę, kad vyrai bus linkę, na, ieškotis kitų moterų kompanijų, jūs galite būti ne viena, ne vienintelė, arba po kurio laiko jūs sužinosite, kad jau jisai nebenori su jumis būti ir susirado kitų moterų. Tai va, aš nesakyčiau, kad aš čia, na, žiūriu kortas visam gyvenimui, bet vis dėlto pažiūrėjau, kiek įmanoma ilgesnės tendencijas, taip kad greitai sutikti naujo partnerio, su kuriuo ilgai ir laimingai ir ramiai visai kaip su meile ir ištikimybė gyvensite, tai nesitikėkite. Tai va, atkreipkite dėmesį ir į šitą niuansą, kurį aš dabar jums pasakiau. Tai jeigu jums yra vis dėlto svarbu turėti partnerį, tai reikia tada taikyti su tuo partneriu, kokį turite dabar, vaikų tėvą. Nors daug bus minusų, neramumų ir iš jo galite, kaip sakiau, atsiras po kiek laiko momentas, kai paramos nebesulauksite. Sakote, šiandien jis vangus, tai bus dar vangesnis, šiandien tingus, bus dar tingesnis ir dar daugiau visko susikraus ant jūsų pečių. Tai va, ar imti tą paskolą labai gerai pagalvokite, o ar gyventi su savo vyru toliau, ar jums verta gyventi toliau su savo vyru. Žinote, visiems jūs gyvenant su savo, čia gali būti jūsų vyras kaip ne visiškai subrendęs asmuo, bet ar tas romantizmas bus? Romantizmas, kai taliosis kartu su, na, piktumais, galima sakyti taip. Ar su juo verta gyventi? Na, iš principo kortos nesako, kad katastrofiška yra ir kad būtinai nutraukti santykius. Už tai aš dabar, kad būčiau garantuotesnė, ką sakau, pagal kortas, ar gerai suprantu, ką jūs nori parodyti, paklausiu, ar jums būtų verčiau, patogiau, ramiau, laisviau ir visaip kaip gyventi vienai. Taip jūs galėtumėte pildyti labiau, daugiau savo svajonių, galėtumėte laisviau judėti, bet ir partneriai tada jūsų atsiranda dar du vyriškiai, energingi vyriškiai, kurie pas jūs atvyksta, o gal čia ir tas pats, nes priklauso abu čia ugnies stichijai, galite susirasti partnerį, tikėtina ugnies stichijos, su kuriuo susitikinėsite. Tai irgi neblogiausias variantas gyventi vienai. Jeigu jūs gyvenate su savo vyru, kokie pliusai iš to? Na, meilės aš nematau, kažkoks sukaustimas meilės srityje, bet finansų ir srityje taip pat sukaustimas. Žodžiu, pliusai, žinote, kaip čia galima pasakyti? Labai didelis čia pliusas nėra, bet kaip yra šiandieną, taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Iš esmės, nelabai kas keisis. Jeigu jūs tenkina taip, kaip jūs kartu tą gyvenimo vežimą velkote, taip jūs vilksite ir toliau. Jokių aš nematau permainų. Gerai tik tai, kad nematau ir blogų permainų. Viskas juda pakankamai lėta, vangia, taupia, vienoda, neįdomia vaga. Tai jeigu čia galima tokį pliusą įžiūrėti, tai va čia yra pliusas, kad nelabai kažkur čia matosi permainų kažkokių. Kokie minusai gyvenant su vyru? Vyras iš karto krenta, nes jis vandens stichijai priklauso. Aha, ir vėl nenoras priimti, sėdžiu po medžiu, nieko nedarau, jeigu čia taip tiesiogiai. Ir atsiriboju, nukertu. Minusai tokie, kaip nesu, jei,
kai jūs šiuo metu turite didžiausių nesusikalbėjimų, didžiausių šaltumų, atsiribojimų, įsijautimų į save, tai tie tokie dalykai, ką aš jau sakiau, dar ryškės. Dar, kaip sakote, vienatvė dviese dar labiau paryškės. Nebeturėsite toliau vienas su kitu ką kalbėti, nebenorėsite vienas kito girdėti, norėsite jau iš vis atsitverti sieną, užsibrėžti ribas ir gyvenant kartu gyventi kiekvienas savo. Tai va čia tokie minusai. Dabar kokie pliusai būtų jums gyvenant vienai? Jūs visiškai suvoktumėte naują gyvenimo vertę, pervertintumėte visiškai santykius, toliau čia eina didžiojo teismo korta, visai pervertintumėte viską. Pinigus, save, pasimatymus, žmonės, šeimą, vaikus, viską, motinystę. Tai būtų naujas etapas, naujas atgimimas. Tai būtų gerai, smagu. Pati galėtumėte planuoti viską ir net finansus, biudžetą, ką daryti, ko nedaryti. Toliau, kas būtų minusas, kur būtų minusas gyvenant vienai? Sakykime, kelionių perspektyvos kažkokios grandiozinės nenusimato, nesusiderina perspektyvos, kurios būtų susijusios su dideliom kažkokiam svajonėm. Būtų sunku pabaigti tą ciklą, kuriame dabar gyvenate. Šeimyninį ciklą būtų sunku pabaigti, labai sunku būtų, nes konfliktiška situacija susidaro jau vien. Na ir pati minėjote, nenorite, čia yra vaikų korta, čia vaikų korta, čia iš principo vaikų korta. Vėlgi, tas ratas, kuris yra, reiškia, kada bus vaikai su tėčiu, kada su manim, va čia minusas vėlgi didžiausias. Na, visas konfliktiškumas ir nesuderinomumas gali būti dėl perspektyvų su vaikais, kas yra dėl vaikų. Tai va čia būtų jau sunkoka. Kaip jums būtų vienai dėl finansų? Na, nežinau, kažkodėl tai lietai, bet užtikrintai ir dar galimas jums kažkoks tai internetinis sandoris. Galbūt jūs atrasite naują pajamų šaltinį čia kaip galimybę. Arba šiaip kaip idėja pasidomėti, kaip jūs galite naudojantis internetinėmis technologijomis uždirbti pinigų. Kitas dalykas, išėjimas į ramesnius krantus duos jums ramų užtikrintą lietą, bet stabilias pajamas. Vis tiek tos pajamos keliaus iš sandorių kažkokių, tai su kuo susijęti kažkokie nauji sandoriai. Tai toks kaip požymis, kur žmonės, tai yra kaip šventovė. Gali būti tos pajamos susijusios, čia jūs pati, su... Na, suprantate, čia yra bažnyčios, reiškia, mozaika languose, žmogus čia ilsisi, meldžiasi. Tai va, su kažkokiais tai maldos namais arba apskritai tema į tai. Tai gali būti pagalba žmonėms, tai gali būti kažkokios organizacijos, kurios eina per šelpimą pagalbą ir per šventas vietas. Na, vat apskritai, kas susiję su tuo. Beje, jūs anksčiau ir buvote minėjusi, kad jūsų kažkur šeimos hierarchija turi kažkokiu tai vis vien labai sąsajų su religija, religinėm ten pažiūriom, darbais joje. Bet gali kažkokia tai būti vėl kortos duoti tokią temą. Dar vieną padėsiu. Teisingumas, įsipareigojimai, gudravimai dėl namų ir intimių santykių šeimoje.
Vis dėlto kortos nepiešia jums santykiuose pakilėjimo. Viskas bus vienoda arba dar pesimistiškiau, vienodžiau, liūdniau ir, na kaip sakyti, jeigu jums pliusas yra tai, kad niekas nesikeičia, yra žmonių, kurie yra konservatyvūs ir jie gink dieve nenori, kad kas nors labai pasikeistų. Tai vat jūsų santokoje nelabai kas ir pasikeis ir bendrai žiūrint, ką aš pažiūrėjau kortas, jūs turbūt jau tą tokią nuotaiką kortų pagavote irgi besiklausydama. Ir baigiant, aš tada pažiūrėsiu dėl jūsų draugės. Pirmiausia, labai įdomi jinai su stichijomis, aš jums pasakysiu. Jūs klausite, ar tikrai jinai nuo širdį, nes jums peršai galva vieną, jūs abejojate ir taip toliau ir panašiai. Draugė jūsų yra gimusi ant stichijų ribos, todėl jos nuotaika yra permaininga, ją labai stipriai veikia, tai viena, tai kita stichija. Todėl jinai, kažin ar pati, labai gerai ir savo jausmuose kartais susigaudo. Nemanau, kad jinai būtų labai gera patarėja jums. Todėl, kad jinai vieną kartą panašioje situacijoje gali vienai patarti, kitoj labai panašioje situacijoje jinai gali patarti visai kitaip, nenuspėjamai. Tai priklauso, kokia stichija ją veikia. Ar labiau jausminė stichija, ar labiau loginė stichija. Tai va, jinai tarptų dviejų stichijų ir mėtosi. Nesusiderina jai. Tai kartais jinai logiškesnė labai, protų vadovaujasi, tai kartais jinai pagrindinė jos stichija, tai labiau jausminė stichija, bet kai užvaldo proto stichija, tada jau reiškia neaišku, koks būtų jos patarimas, mąstymas arba požiūris į tam tikrą situaciją. Dabar paklausiu, ką jinai galvoja apie jūs. Oro karalius, tai arba visai kitas vyriškis, arba tai nurodo dažnai buvusiuosius. Tai jinai mano apie jūs, kad jūs turite, kad jūs nuostabi šiaip esate, kad jūs galite viską imti į savo rankas ir savo vyrą padaryti buvusiuoju. Jums pojūčiai jums. Krenta velnio korta jausmuose, tai jos pojūtis yra, kad jinai gali valdyti kažkiek situaciją, patarti jums ir kažkodėl velnės kartu su išėjimu, išvykimas, velnės išėjimas, jinai kaip ir turi tokią nuojautą, kad jums kaip ir reikėtų išeiti, kažkur išeiti. Nuo ko išeiti? Nuo darbo, galbūt, vis dėlto darbas ir vyras, statusas vyro, tėvo, tai yra nebedėti darbo į santykius su savo vyru ir išeiti. Na ir kur jums išeiti? Linksmai gyventi, susitikinėti, va, mylimųjų korta, pasirinkti mylimą į naują, reiškia ir gyventi su meile. Ar jinai yra nuo širdį? Taip, jinai yra labai nuo širdį tai sakydama, bet yra niuansas. Šita korta jau pačioj pradžioj buvo, kaip sakiau, iliuzijos. Jinai yra skraidanti po debesiais ir jau nuo pradžių pagal stichiją sakiau. Nebūtinai reikia tikėti ir pasitikėti tokia patarėja. Jinai tikrai gera, nuo širdį, galite ją pasitikėti, gera moteris, gera draugė ir tikrai nuo širdį, bet jos nuo širdumas yra, atleiskite už tą žodį, šiek tiek infantilus, perdėtas ir nevisiškai subrendęs. Kartais, sakykime, per daug tikrai skraidžioja padebesiais ir tie įsivaizdavimai jos apie gyvenimą ir patarimai jums, toli gražu nesiekia žemės po kojomis. Todėl į jos patarimus, galite su meilė žiūrėti į tą draugę, priimti jos patarimus, bet vadovautis jos patarimais tai tikrai nereikėtų.
Tai va toks, tokia tai jūsų draugė yra, geras žmogus, sako, iš širdies jinai patarinti. Taip. Bet jinai per daug įsitikinusi tuo, kas nebūtinai yra taip, kaip yra. Jinai mato pasaulį, turi savo rėmus, savo vizijas, savo skraidimus, savo fantazijų pasaulyje. Ir tai mėgina pritaikyti jūsų žemiškam gyvenimui, kas na, ne visą laik, sakykime, reikalinga daryti. Tai va dabar visus tuos niuansus, jūs, mėla L, susirinkusi į vieną krūvą, turite pasidaryti savo galutinę išvadą, ar jums gyventi su vyru, ar negyventi. Jeigu gyvensit su vyru, toliau laukia, kas sakiau, ir dėl paskolos, ir dėl bendro gyvenimo, visos nuobodybės, įsipareigojimų ir taip toliau. Jeigu jūs tam pasiryžusi ir ypač jūs viską vilksite ant savo pečių, tai tvarkoj, jeigu ne, tai žinokite, bus sunkumų su vyru. Jeigu gyvensite viena, tai vėlgi pamirškite tas iliuzijas draugės ir net savo, kad greit sutiksite vyrą, su kurio galėsite ilgai laimingai ir meilėje santarvėje su ištikimybė gyventi. Jei gyvensite viena, matyti ir gyvensite viena, ir tie vyrai jūsų gyvenimą užsuks, na, kaip trumpalaikiai svečiai, pasimėgauti ir vėl dings, ir vėl reikės tą vyruką kažkokį pakeisti. Va šitaip. Taigi, sakykime, baigiant, aš tik noriu dar jums kortų patarimą pažiūrėti. Apskritai, jeigu filosofiškai žiūrint į visą situaciją, tai į ką jums reikėtų labiausiai atkreipti dabar dėmesį? Transformacija. Mirties korta. Jums reikia iš tikrųjų būtinai kažką šiandieną laidoti, kas yra atgyvenę. Tai yra skausminga, bet tai yra logiška. Tai ne ta korta, kuri iš giedro dangaus trenkė ir buvo neįmanoma numanyti. Jums kažką reikia laidoti ir jūs matyti pojūčiuose turite tą ir žinote, ką reikėtų palaidoti, su kuo reikėtų galų gale pabaigti, nes reikia permainų. Kažkas labai atgyveno, kažkas jau iš tikrųjų mirė yra jūsų gyvenime. Tai yra metaforiškai, aš sakau. Jeigu manote, kad santykiai išseko, tai gal jos ir reikia laidoti, pasikliaukit savo pojūčiais. Jeigu nemanote, kad sandoris ilgalaikis būsto paskola ir namas yra tinkamas variantas, tai galbūt šitą mintį reikia laidoti ir tą svajonę. Jeigu jūs tikitės kitą partnerį sutikti ilgai laimingai gyventi, kaip pasakoj, galbūt šitą mintį reikia laidoti. Tai vat kažkas jau šiandieną netinka, atgyveno, reikia keisti. Kad ir skausmingai, bet labai logiškai, kai gerai pergalvosite, suprasite, kad jau jūs, tai ne naujiena šita korta ir šitas vat pasakymas jums, kad jūs jau svarstėte, ką reikia pabaigti, ką keisti, ką laidoti, ką transformuoti iš esmės. Būtinai. Ką jūs iš to gausite? Iš to gausite sunkų laimėjimą. Jūs laimėsite, tačiau kažką prarasite. Laimėtoje būsite su praradimu, su kartėliu. Kaip tolimesniai perspektyvoj? Tolimesniai perspektyvoj kažkodėl krenta jūsų vyras. Toliau krenta dar vienas vyriškis, kuris priklauso žemės stichijai. Toliau krenta dar vienas jaunas vyriškis arba santykiai kažkokie, vėl pasimatymai. Toliau jūs pati. Žinote, labai gražiai čia viskas krenta. Kai viską pakeisite, tada ir valdysite situaciją, galėsite rinktis su kokiu vyru pabaigti. Galbūt su šitais vyrais reikės pabaigti. Jeigu jūsų gyvenime dar buvo svarbus vyras, kuris priklauso žemės stichijai, jūsų vyras priklauso vandens stichijai, toliau naujos idėjos, galbūt nauji pasimatymai, toliau jūs pati. Ir viskas nunulinta ir nauja. Jūs pati nauja, naujos idėjos, naujas gyvenimas ir nauji planai. Jums tiesiog yra laikas nusinulinti ir kažkur tai pradėti į viską žiūrėti kitaip ir savo gyvenime viską pakeisti kitaip. Tai patarimas toks. O
kiek jūs keisit, kiek jūs galit, kiek jūs ryšitės. Čia jau žinoma jūsų sprendimas, kortos negali už jūs nuspręsti, jos tik gali patarti ir nukreipti. O aš baigdama jūs apkabinu, mielą L, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.